Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Darbus eteryje pradedu Karolis Tiškevičius. Esame Prienuose, BetSafe LKL pirmenybės ir Prienų SkyCop Pasvalio pieno žvaigždės. Rungtynės, kurios jau netrukus prasidės. Vidurkis per aštuonerės jau sužaistas BetSafe LKL rungtynės. Vytautas Šulskis puikiai verpstė. Vidurkiai pirmauja šioje kategorijoje Prienai. Darišas Lavrinovičius pašokdina Emanuelį Omonbo. Kol kas daro, ką nori. Lietuvos krepšinėje dabar meta jis iš trijų taškų zonos, kol kas Pasvaliui tradiciškai tritaškai nekrenta. Koks geras perdavimas Mindaugui Lukauskui. Zoninė Prienų komandos gynyba, priverstinis Lenso Džeterio metimas iš trijų taškų zonos ir kokia nesąmonė pataiko. Pusė taškų. Ir tai priekyje Gintaras Leonavičius ir Emanuelis Omokbo puikiai uždaro pirmąjį kelį. Trečiąjį atsiprašau. Oi, kokios skylės baudos aikštelėje ir Justinas Watsas. 4 sekundės atakai, Gecevičius meta iš labai labai toli ir labai taikliai Martynas Gecevičius lygina. Lukauski perdimas per visą plotą Gintarui Leonavičiui ir Gintaro Leonavičius verpstė bei 2 taškai. Tai bus 3 taškai iš 4 ir visi 3 2 taškai. Gintaras Leonavičius, happy birthday! Galeckas, nesėkmingas perdavimas, Domantas Šeškus į priekį, Maiklui Briusmicui, Briusmicas iš viršaus. 28-42, antrą kelnį, Prienai laimi 27-13, Maiklas Briusmicas ima kamuolį, Gintaras Leonavičius, progalinė linija, dar vienas dėjimas į krepšį, Gintaras Leonavičius, Justinas Watsas, Šulskis, Džeteris iš trijų taškų zonos, tai klausio metimas ir... Janikas Frankė gali pelnyti 4 taškus vienos atakos metu, tai plus ir 3 taškis metimas zonos, meta pro šalį, labai nesėkmingas bandymas, Gintras Leonavičius ištraukia kamuolį, Gecevičius nėra žingsnių, yra taškai, Dabar paskutinis išpuolis, 4 sekundės, pieno žvaigždės dar gali pelnyti taškus, Galeckas kertai baudos aikštelio ir štai kaip išnaudoja tą Arno Lobutsko, nes sportinė pražangas atvylikis, laikas bėga. Darišas ir Maikas Briusmicas pasikabina ant lango. Kelias po Šulskio tritaškio metimo. Briusmicui gerai įmestas kamuolys ir Darišas Lavrinovičius. Pagalbos. Gecevičius. Omonbo pašokintas labai lengvai. 3 Martyno Gecevičiaus taškai. Gecevičiaus perdavimas Mindaugui Lukauskui. Nerealus rodiklis. Baudos taip pat labai solidžiai iš 22-19. Janikas Frankė 3 taškai ir prasanga likus 4 ir 30 sekundėms iki 93-88. Gynyba tikrai negali džiaugti šiandieną aikštelės šeimininkai, tačiau jie pirmiausiai turėtų...